Paruošiu mašiną žiauriai ilgai ir sudėtingai kelionį per Europą. Davai. Emili! Dabar jau oficialiai palieku komedijos pasaulį. Pilnumoj svarščikas. Sveiks. Kiek gerbiamoji publika? Benediktas Baudžiūnis. Dokumentiškai Benediktas. Dokumentiškai Benediktas. Šitam kontente Baudžiūnis. Baudžiūnis jo. Kiek gerbiamoji publika? Šiaip prašiau tavo kontentą, geras visai. Aš apie mašinas nesidomiu, bet juokingas. Aš kaip standarčiai sakau, 2 laikai. 2 laikai. Daugiau rankų neturiu, kad buvo daugiau laikų, tai 2. 9 kiam Volvo, bet šiaip rimta mašina. Čia yra paskutinė Volvo, kuri buvo galų varoma. Galų varoma, kaip sakant. Kai mane komentaruose vadina visi irgi galų varomas. Nėra, kad aš ją kažkaip paruošiau šitam mūsų kontentui, akivaizdžiai neploviau. Kaip aš ją paruošiau? Aš juos netvarkiau ilgą laiką, nes galvoju, man Emili sutvarkys mašiną. Sutvarkys nemokamai. Padarys. Ar padarys gerai? Na čia jau matysim vakaro. Aš sakau, vis tiek yra skemerių mechanikų, už kurias aš geriau padaryčiau. Žinai, tie, kur nuveži mašiną ir su***. Tokių pastoviai kalba žmonės, kad nuveža mašinas ir su***. Žinai, dėl ko žinau? Nes iš po skemerių mechanikų atveš pas mane ir aš tada perdarau per naują. Gerai, bet Džek, apšilimui, ką duosim Emiliui pradėti? Džek, pirmą duodam tau pirštytės. Kandonkės dedamės, gandanovkės. Tai visų pirma, ne, mums reiktų pasikelt mašinėlę. Taiktų man. Davai, blėt! Gal! Negaliu, blėt, sunku. Tai gerai, žiūrėk, davai lapkės ant pakelimo vietų, mašinai užmesk ir pakelsim. Kas yra lapkė? Nu tai tu pagalvok, pasiaiškink. Koja, čia lapkė. Už kiek laiką jau aš, turiu pradėti jam padėti. Šitie dalykai, jo, čia yra lapkė, ne? Jie kyla į viršų. Tai žiūrėk, jeigu mes norim pakelti mašiną, kuris turėtų būti plius minus. 3,5 minus plus minus aktus. Kurva, nieko nesuprantu, ką tu šneki. Ką man daryt, na? Pasuku lapkę. Bet ne, tai žiūrėk. Pralenda. Oba. Žiūrėk, aš tau pašviečiu. Ir va čia yra pakelimo vieta. Aha. Va čia. Opa, vieną turim. A, čia kol kas viskas paprasta. Bet vėl angelį pasilinkiu. Buliu. Nepalend lapkę jam. Ką reikia daryti, ką palystų? Ką reikia daryti? Nu tai va dabar žiūrėk, apžiūrėk ir pagalvo. Blet, jis įgaudo, šiaip tai jis įgaudas, negali pykti. Man reikia įsivažiuoti. Yra viena lapkė, 2 lapkės. Tai blogai kažkas, ne? Kažkas supisau. Eik, tu nachai, blet. Būtų klientą mašiną, sakyčiau, ai pohui. Bet kai mano asmeninė, tai žinai. Vakar reiškia lapkė. Dabar žinosiu. O. Paskutinė. Biškiai kairė, čiut. Vos. Gerai bus pohui. Einam prie valdymo pulto. Parašė, kad mechanikas čiū ir miega tam Volve. Yra planų kažkada šauti tokį Eurotripą su šitą mašinėlę. Jo. Jeigu Emilis gerai sutvarkys, tai gal jau bus beveik paruošta. Paruošiu mašiną žiauriai ilgai ir sudėtingai kelionį per Europą. Ir čia aš atsakingas savo būsiu. Up, lock, down. Ką tu nori daryti dabar? Aš noriu loką įpyst. Locking. Pradžiui power. Opa! Jungiam energiją. Net gaudas. Lock. Up. Oi, na. Kai tu keli mašinėlę ant keltuvą, yra vienintelė proga, kai tu gali pailsėti. Kai spaudi up, va tai okrytė. Ir tu tada ilsies. Kuriuo gėjiškai čia atsistu. Opa. Ne, žinai kaip sugalvau geriau. Bet operatorius nefilmuok, kad nesimatytų, ką jis daro. Ai, bliat! Nuklipinkit šitą, nahu, parašykite, aš stipriausias žmogus Lietuvoje. Žiūrėk, koks yra plans? Ką Baudžiūnis tau suplanavo sutvarkyti mašiną? Brembo. Čia yra stabdžių kaladėlė. Brembo. Esi lietęs, kad nors šarnyrą gyvenime? Nesu gyvenime. Palies. Vyktų, na. Šarnyras, hebra. Ble, visai netaip įsivaizdau šarnyrą, aš gau toks, kažkas kaip karnizas panašaus, žinai, kur, tipo, įsitėsi ir pakabini kažką. Tada yra galinė spiruoklė. Vyktų, na, šitos irgi reiks keisti. Jo. Tu durnas. Nu tai gerai, sakyk, kurį darom? Kaladėlės, priekį ar galę? Tai davai tada priekinis. Tai čia priekiniai šitie. Ne, čia yra galinė. Nuėjau giros pasimti. Jo, tegul geria gira. Pas mane būdavo taip, jeigu aš atsigerdau giros, aš labai ir norėdavau
Kaip čia dabar pasakyti? Zozolės miltelė. Ne. Ir Zozolė. tada aš negalėdavau nustoti 5 dienas iš eilės Supratau. gert gyrą ir šaut zozolės. Tai aš dabar tik monsterį geriu. Tai dėl to. Gerai, atsuk ratą. Atsukti ratą, gerai, nahui. Kur Zagrobkė? Kas? Kur tasai Žiūrėk. Zagroblionkas? Ai! Suka, nesisuka. Davai, varyk. Kalk normaliai, blėt, nemyšk. Bato. Opa. Išėmė varžtą. Bam. Metalinis bliudukas. Čia iškart yra paruošta viskas. Matai, jis yra su magnetu, Oi, su kad magnetu. varžtas laikytus. Geras. Kaip patogiai, ne? Pizda. Suka. Gerai. Nu, Ką, dabar bus jaučiu biškai sunkiau, ne? Fiksatorius yra. davai, duodėdį. What the fuck? Va čia, va, taip, čia pastovėk. Jo. Demontavom ratlankį. Viskas kaip ir neblogai. Rašo Hario Poterio garažas. Blėjos skraidančias mašinas. Ore. Dabar reikia nuimti šitą, kad išimt kaladėlės ir įdėti naujas. Gerai, pasirauk. Ne, čia iš kojos jau nepavyks. Tai bus, važiuok, varžtelis čia. Kaip vadina šis įrankis, kas čia yra? Lietuviškai tai būtų veržliaraktis, bet mechanikiškai tai nežinau kaip. Terkšlė. Terkšlė. Varatokas rašo žmonės. Trisiotke. Ble, daug kas kitų žodžių žino, visai žinok. Lituanistai, blėt, susirinkę kalbininkai girdi. Oi. Opa! Ble, tas garsas man kaip patinka. Kai sukibėts nedaro tada jau su pirštais galiu su... Opa. Nu tai žiūrėk, gerai, ne? Atsukai. Jo, 2 nuimiau. Dabar tau visą šitą dalyką reikia nuimti. Pabiškiai išmasažuoji. Ble, kaip... Oi, žiūrėk, va. Opa! Oi, sudročino. Turim- Ai, tu nahu, čia pizda koksai. Čia turti patrodyti, ar čia jau... tai Labai žiūrėk. jau sudroštas. Nu tai žiūrėk, dabar išimk seną kaladę, pasimk naują, nu tai ir palygink. Čiatas gal tau pasakys. Tu durnas. Tai gerai, žiūrėk, dabar, ne, dėsim naujas kaladės. Įdėk kaladėlę vieną naują. Davai, bam. Pala, ne tą pusę, tai jaučiu. Vėl ne tą pusę. Ne tą šitą pusę. Vėl ne tą pusę. Va. Vėl ne tą pusę. Va. Vėl ne tą pusę. Ta pusė. Va. Jo, viskas kaip ir okei. Dar ne bet kokia firma, Hebra. Brembo firma. Čia Tai- yra indų rembo, nahu. Brembo. Turim tepaliuką, vazelinuką. O? Išsišvirkšti savo ant pirštuko gražiai. O, pisisubinė, ne? Ir va šitą... Ai, tu nu... Ne, tai da. Paba, ta prasme. Įsam, karočią, tepalo. Šteks man ras. Aš pratepiau. Nu, bet gerai, duodu aš tau įdėti. O tą galiausiai. Opa! Yra Hebra. Stabdžių kaladėlį dėtų. Nu, sklandžiai, galiu Bля, pasakyti. gerai. Šiaip pakankamai sklandžiai. Opa. Nu tai va, dabar žiūrėk, išėmė tą, padarai lygiai tą patį. Stipriau paspaus. O, ant tokios zarūpkės. Ui, skaniai, ne? Savo rankom pakeičiau kreipiančiąją ir stabdžių kaladėlės. Jau, blėt, ne bachūras dar, bet pusbachuris jau galiu vadinti. Reikės galų gale glušą išpysti ir tada bus gerai. Argi yra tekę gerai pribliaus giros pakapoti mašiną per pusę? Ačiū nors man 26 eurus. Ar esi mašiną per dusliką išpysęs, pripysęs, kaip buvai? Tai, kad ir kaip būtų jokinga, bet ne, nes iš tikrųjų šeikelė, viskas yra normaliai. Aš esu girdėjęs gandų, tipo, kad mechanikus, kai šventina žmogui mechanikus, kad tipo turi išpysti mašiną tą pirmą, kurią sutvarkiai. Nėra taip, kad... Lytinio organo į angą Nebūna. nekiši. Ai. Davai, spaus. Opa. Jauti, kad spaudžiasi ir lenda į vidų, ar ne? Nichuja, blėt, jis vietoj stovi. Gerai, yra daug didesnės. Kaip manai, kaip vadinasi šitas įrankis? Replės jos spaudžia, tai bus kažkas su spaudimas, rusiškai būtų prikliopkė, pirigurozavikas. Ne, šiaip tai cangės. Mes vadinam cangiam. Cangės. Bet... Ai, blėt, tu suka. Blėt! Negaliu, nahu, Gerai, nesuprantu. duok čia. Žiūrėk. Op, žiūrėk, pasidarai mažesnį, kad tu galėtum taip ir va taip ištraiškai. Gerai, suspaudėm, davai, pabandyk uždėt. Blėt! Tu nahui. Nu, davai, palapaminys, blėt, atsargiai. Davai, Emili, blėt, nepasiduok, nu kur tu gali? Ir dabar tą? Kreipiančią. Kreipiančią. Įspaust. Oi, tu nahu. Oi, pagavo, blėt. O? Tu gerai, kad atidavė, pizda jau būtų Emilis pasilikęs visam vakarui. Ką, galim pysti varžtus. Opa, viskas čia paprasta, na. Važiuojam. Sukas kažkas, ne?
suka gerai. Atrodo, kad nieko nedarau, bet jo, jis lyg ir... Vo. Liuks. Gerai, žiūrėk. Čia jau skaitos pakeičiau, ne? Jo, atsisuk visą stebulę, tai va, vėl tiesiai. Čia tik tam, kad tau ratą būtų patogu uždėti. Blet, nematau. Gerai, tu čia nematydams dėdi. Jo, tiksliai. Tai tu prižiūrėk, biški. Op. Ble, čia iki špagato milis dai, žinau. Jo, eiktų, na. Poza tai čia yra nepatogiausiai įmanoma. Čia, va. Da. Žiūrėk, aš tau netgi parašiau pušką svarštų. Ir dabar tu turi ir laikyti, ir Tu užsukti. durnas. Biški susuko? Tai gerai, žiūrėk, atleis viskas. Biški sukais jau laikos. Palsėk, pakvepuok, žiūrėk. Suka. Pismos yra kuras sušutau, na. Tu durnas. Nu gerai, na. Jeigu Emilis dabar žinotų, kad suka šitą varžtą į rastavkę. Čia rastavkė yra. Čia rastavkė. Čia reiškia rastavkė, ne, va čia geras žodis. Aš gerai darau, kad suku į rastavkė. Jo, Man reikia sukti rastavkė. Taip. Blet, žinok, aš išsukau jį, bet jis man nustrigo. Žiūrėk, aš biškį sukau, jis toks biškį prastrygęs. Bet aš galvoju, galiu mėginti sukti. Tas gerai, viskas galiu sukti. Viskas. Aš matau tą jį potencialą, nahui. O, zaibys. Žiūrėk. Pisi mašinai duslikai. Aš tau parodysiu vieną ir tada tu galėsi pabandyti, kaip pro mechanikai daro. Įduri kaip į skylę moteriai, Taip. pažiūri, kad būtų plius minus tiesiai ir taip, žiūrėk, švelniai mygtuką spaudi. Supratau. Eik, tu nahui. Bet geras jausmas, ne, kai pavyks. Eik. Dėl ko jūs čia dirbat? Nepataikai. Vėl nepataikai. Blet. Nu, perimsiu biškį, jeigu galima. Davai. Sutariam. Davai, duodu autorizaciją. Blet, nemyški batą, davai. Opa. Ką man daryti su tuo, kad aš noriu išeiti parūkyti, blet? Va čia yra Gali. problema, na. Taip, rūkyk. Kur aš tave paliksiu vieną čia, tai tu nahu nusižudysi netyčia. Ne. Palieki, žiūri, Emilis, stabdžiu diską, griaužai, tu nahu. Pusį cigarą surūk, aš su krūvinu bybė, tai einu, sakau, ble, sorry. Papuoliau ant apsaugos. Tai gerai, žiūrėk, čia dabar, jeigu gerai atsimenu, tai aš tau nespoilinsiu, nahu, iš tikrųjų, kas čia. Apsičiupinėk varžtus, aš tau tik parodau, kur, žiūrėk. Bliot, Va čia vienas. Pusės, tu durnas. Matai, čia nebėra prieimų. Ši kūro nematysiu, na. Ai, nu gerai, Žiūrėk. matau. Ši kūro purvinas, na, jis kažkas rūdis kūro. Nu, bliot, nichuja. Čia, man atrodo, žinok. Ne, nu, bliot, dydis kaip ir tas. Jis man neatsisuka, na. Žiūrėk, įstatau, ne? Nu. Pala, tu į užveržimo pusę dabar suki vienas dalyks. Kas yra šiaip nelabai naudinga. Tai realiai dabar buvai visiškai eigoj supist varžtą. Bet nesupisau. Nesupisau. Tai vat, būtent dėl to tu išgyvensi šį vakarą. Zaibys. Bet žiūrėk dabar, aš jau įsuku į šitą pusę šį. Atsuku. Va. Dabar kūro baisu, blėt, prigrasinai čia man. Sunkiai, ne? Blėt. Visa važiuoklė kyla kartu. O, blėt, žinau, atrodo, kad jis nuluš. Ai, blėt, tokių fintų čia yra, eiktų. Jo, nežiūrėk, kad atsukt varžtą. Eiktų, na. Blėt, nesuprantu, kurva. Atrodė, kad jau su pirštais galėsiu, nichuja. Koks variklis, rašas, spėjai 2.4. Variklis yra 2.3 turbo benzinas. O kurva, turbo. Ką reiškia turbo? Tai žiūrėk, tai mes po to galėsim padaryti šitą, kai nuleis mašiną, paaiškinimą, kas yra turbo įpūtimas oro. Toks, na. Neapspjaudžiu linzės, bet va čia turbo įpūtimas. Oba! Čia kaladėlės ir žiūrėk, stumokliukai, kuriuos reikia suspausti, yra iš abiejų pusių. Vienas dalykas. Kitas dalykas, žiūrėk, mes nuėmėm, bet kaladėlės Vis laikas, reikia nekrenta lauk. Tai žiūrėk, matai, žiūrėk, čia yra tokios špilkos, Aha. kurias reikės iškalti. Tai gerai, žiūrėk, pirmą pabandyk įdėti atgal. Ai, nu. O. Pavyko? Gerai. Tai vieną iškaloš, kitą tu. Davai. Padarom tai. Sutarėm. Op. Opa. Suka, tuoj. Blet, kaip sunku man. Blet, va. Opa. Da gal biški. Nebelys daugiau. Blet, įdomu, jeigu vienas keiščiau kaladėlę savo mašiną, kiek užtruktų, jis 3 valandas jaučiu. 2 paras gal labiau. 2 paras. Opa. O, spaudžias. Turiu klausimą mūsų auditorijai. Spaudžiu, nesupisau Ar tikiuosi. pralaužiam dar vieną? Dar giros, nahu, blet, tu giros mėgėjas žiūri. Pizdas metonišką gyrą galėtum reklamuoti. Opa. Suka.
gerai, kad kuo nesulūptos mašinos. O, Gerai, maldės. Nu tai ką, dedam naujus, ne? Davai. Mechanikas tu negyra naują pralauž, bet emylį cielką bus galva. Tai aš greitai apšyčiu, tada sutepsiu ne kaldėlės, o būtent suportą. Ir duos tau sudėti atgal. Patepk ir sudėkim. Ir tada keisim spiruoklę. Švariai, na. Švaruman. O, gražiai suteptas, susnargliuotas stabdžių kaladėlės. Šitas taip. Galiu dėti jau jas, ne? Opa. Gerai, dabar matau ašios. O, reiktų smaigalių. Kaip jum atrodo, čia smaigaliai geros būklės ar ne? Pizda, čia atrodo kaip ne metalas, o medis. Pasistatai taip suportą. Bišь pakal. Įmi kuvaldą. Kūro, kaip sunku taikyti tą vieną. Ibaną. Bliat. Galiu aš tiesiog daužyti su plaktuku. Tarpas kaip ir gerai, nu tai žiūrėk, plius mums gali įdėti atgal. Zaibys, stojam, kaip sakant. Opa. Jo, tai su pirštais turi pavaldyti kaladės, nes jos tokios... Aha. Blet, nežinau, ar kažkas čia vyksta ar ne. Ai, va. Va, opa. Suka. Man ras užtaikiau. Šitą bišį pasikeičiam. Jau hebra šipratės, na. Jau žinau, ką darau. Aš jau sukau vieną. Judam toliau. Opa. Atrodo gerai. Neveržiai baisiai, ne? Tai žiūrėk, dabar tu priveršk, kiek tau atrodo adekvatu ir aš pažiūrėsiu, ar gerai. Man atrodo, užteks. Ką dabar tu darai, aš atlaisinu ir vėl priveržiau normaliai. Kaip veikia fizika? Jėgos petys. Tipo, už ko toliau laikai, tuo stipriau tu priverži. Nes, jeigu tu su tokia pat jėga verši už čia paėmęs, tai bus silpniau negu už čia. Su plaktuku tas pats realiai irgi. Mechaniko darbė fizika iš tikrųjų svarbus dalykas yra. Taip. Tipo, ateinat į fizikos pamokas ir galvojat, blet, ar čia reikia, ar čia nereikia. Reikia. Iš tikrųjų, kaip mano mokytas fizikos Romualdas Uža, jis toks buvo verčiantis, mokė mąstyti. Tai labai dėkoju jam, kad išaugino mane tokį žmogų, koks esu. Sėdusi ant giros, tamsiam autoservise. Ačiū labai mokytojai, o pažiūrėkit, kokį žmogų augino. Net atsikraustė, kad girtam vairuoti nereikėtų arčiuotas. Viskas, blemba, grįžo. O tai tu prisuksi varžtą manachų ir neprisuksi? Ja, prisuksi. Nu, čia jau žinok, jau maksimaliai. Ką dar turim? Turim ant dugno biškių rūdžių, kurias galim pašveisti. Davai. Gerai, ateinam į automobilio dugną. Eik tu nahu, va čia tai dugnas. Bet benzu smirda, kur? O, smirda benzu. Bet neš žiaptuvėlę, reikia pasišviesti, iš kur bėga. Kur čia? Kaip sakai, ar čia reiktų patvarkyti ar ne? Jo, reikia tvarkyti. Ar tu esi pasiruošęs čia biškį patvarkyti? Jo. Rūdis turi pašalinti iki pat galo, tipo, ją ištraukti iš metalo, žinai. Kas nuo to gaunas? Kad tu kai šveiti, juos krenta ant tavęs. Tai aš turiu akinius, matai, apsauginius. Jo. Tai aš jas apsaugos. Tau turim šalmą apsauginį. Eik tu machai. Taip, tipo? Eik tu machai. Čia kažkoks pažeminimo ritualas mechaniko, nachai. Tu visiems naujokam taip daro. Svarbiausia, tu neuždus ten, ble. Visda. Biški mažai oro yra svarkysia per galvą. Aš jau ruošiu po biškį įrankį rimtesnį iš tikrųjų. Čia jau turi turėti pagarbos šitam įrankiui. Nes aš pats esu keletą kartų beveik nusipjovęs pirštus. Laikai jau jį rimtai viską. Metalas. Blizga. Suka iš tikrųjų pačiam ekspė. Bet kažkiek, tai nuzulinau kažkiek. Bet nesakyk tos eisėtis fankai, matai kaip tas metalas. Aha. Nu važiuok, gali ateiti vertinti. Ble, nu čia jo. Nu čia aišku master levelis pas tave, žinai. Tai gerai, žiūrėk, ką mes dabar padarėm, ne, Emili? Mes pašalinom didžiąją dalį rūdžių. Ką dabar reikia daryti, kad jų nebebūtų? Nes čia yra plikas metalas. Nulakuoti. Su kažko užvaryta, ne? Jo. Pirmas yra gruntas. Imk. Gruntuoti. Plak.
Tada, ką mes darom? Paviršių reikia nuvalyti, kad ant jo nebūtų riebalų. Paburški biškį ant škurliuko. Paburški čia. Ir... Apvalai. Ble, zaibys. Biški čia. Opa. Gerai bus. Gerai, žiūrėk, apvalėm. Tai žiūrėk, visas vietas, kur yra atviras metalas, tu turi uždažyti. Svarbiausia, tu turi būti drąsus, tu turi nemyšti batą. Ir biškį toliau puršk. O kurva, kai riebiai, tu durnas, galėjau papasakot. Iš toliau dar puršk biškį. Ir tokiais pš. Oi, tu sorry. Sorry, ble. Kvapas toks kaip pas... Pizda. Pas daktarą, ne, toksai? Aha, kažkoks... O, labai stiprus. Kurva, kaip storai, kaip čia ilgai džius, eik tu na. Pysis gerai šitas su kombinezonu. Kai į tašką raš. Aš nesu pripysęs, aš dar tokius galiu kokius 3 įvartyti ir dar sutvarkyti mašiną. Jo. Šaikelė, nenuvertinkit baudžiūnę. Taip, hebra, jis man atrodo turi žinokti imunitetą jau. O dabar, šiaip reikėtų, kad dažai džiūtų, reikėtų juos pašildyti, nes šiltoj temperatūrai dažai džiūsta greičiau. Fenariai kažkokia šildyklė. Mes turim ugnies biškį, tai žiūrėk, jeigu dabar tai pažiūrėtų mane, matys kur matiniai, Jo. ten yra išdžiūvę. Kur yra blizgant, ten nėra išdžiūvę. Ar aš žinau, ar šitas suveiks? Ne. Ar mes pabandysim? Davai. Būtų, žinau, koks žiaurus plot twistas visam šitam stream'e. Kad čia ir kliento mašina. Kad čia ne jo mašina. Šiaip žiaurus. Ir atvaro pasimtus pusvalandžio. Tai žiūrėk, ne, pirmą nugruntavom. Tada turim aplak. Čia dažai. Čia yra dažai. Oi, va taip. Matai taip iš toliau biškį. Supratau. Va tokį padaryk. Tu vis tiek storai, blėt, prisinachui. Tu kaip aš vos. O, dabar gerai. Dabar suprantu, kodėl Algis Ramanauskas vėtina su Emiliu. Grafitininkas Jovanas. Ble, šiaip jo, sorry, Algi. Jeigu žiūrėsi šitą arba tausius kas nors, aš čia tik dėl content, aš šiaip nepaišau. Man atrodo viskas, ne? Jo. Gruntuot dabar reikia. Ne, tai Ai, mes gruntavom jau. Ja. Dabar nudažėm į dabar antikorozinį. Jo. Taip pat pučiu kaip dažus, ne? Jo, varyk, nebijau. Dar čia čiučiu. Čia. Aha. Tai va, tai gerai, šitą padarėm. Čia tai ką norit, Kas ar įdomiau? pakeist spiruoklės? Ar spiruoklę, ar vyrint? Vyrint, visi vyrint rašo. Gerai, tuoj sekundę. Mums reikia metaliuko, iš kurio mes darysim Picasso, I like it, meninį kūrinį. Užteks? Dar reikia. Pizdu užteks. Davai. Dabar virinimas, nahui. Testosterono pakelimas Tak, Emiliui blogas. Jokūbui. Mes dabar turim šitą metalo gabalą, šitą. 3 metalo gabalus. Taip. Mes juos norėtumėm padaryti į vieną metalo Vieną. gabalą. Ar tu norėtum padaryti vieną? Jo. Sugalvok skulptūrą, kokią nori padaryti iš šitų 3. Blet, va toks gali būti. Bet aš tave priversiu jį išsivešti namo, nahui. Pasilikt kaip statulėlę. Davai. Dabar reikia pagalvoti, ar šitą, kai uždėsi, ar nesvirsta viskas, žinai, ar atsistovės. Nu davai, bandom tokį jaučiu. Kam yra esmė virinime? Virinasi metalas prie metalo. Metalo prie rūdžių privirinti yra Negali. sunku. Tai dėl to mes apsišveičiam pradžiai. Ble, biški ir reikalų čionais, nahu, bet kažkiek drožės. Kotas nušveistas, kaip sakant. Padok šalmą man. Gerai, apsišveičiau. Tai gerai, žiūrėk, dabar, ne, tu turi vieną apšystą detalę, Aha, kitą apšystą detalę, jas dabar jau gali sujungti. Dabar tau šitą reikia suvirinti. davai. Jo, kaip žiūrovai rašo, galės žiūrėti kaip vyrina. Blet, jų man atrodo nereikia žinokit akinių, Tenais tik tais mum reikės. Užsidėk, prisiveršk. Oi, tu nahui. Kaip per Splinter Cell nahui viską matau, kai su Night Visionu. Varyk. Dar. Čia į šitą pusę dabar. Suka, čia nėra taip paprasta nahui. Taip pat, tikėk tu manim. Pasėdėjai vienoj vietoj, bet žiūrėk, matai? Jo. Kaip ir susijungia. Aha, zaibys, bet jaučiu niuchuja nelaikytų dar, jeigu pakeltume. Žiūrėk laiko! Oi, tu bet gal dabiški reikia? Gerai, ne? Bet smagu, ne? Aha, pizda. Tu paėmėjai 2 atskirus daiktus, metalinius, Jo. ir juos paverti į vieną. Taip. Bet žinai, kyla tas noras,
Žiūrėt, kaip su mėsa būtų. Tau nebūna, kur kaip su žmogum, nahu, va šitas va būtų. Užpės dar va čia per vidurį siulytę, dar Davai. čia biški pabandyk ir čia plius minus laikys. Už Lietuvą, viso. Dabar jau oficialiai palieku komedijos pasaulį. Pilnumoj svarščikas, nahu. Prasigersiu, bobą daužysiu, blėt, ir autoservisą sėdėsiu kiauras paras. Ir konspiracijos teorijas sintinėsiu visiems iš rusiškų tinklapų. Emili! Dega! Tai bus! O, viskas užpik. Vaik tu, nahu. Pilnai laiko. Viskas, čia yra vienas. Zda, kai smagu. Davai, dabar reikia apsišlifuoti, na, ne? Kur akyse kažkodėl apteminėja? Iš oro pisa blekautą man šitą kaukę. O, nieko nematau. Čia labiau neprišveisi. Nu, tu čia biški tik pakabinai. Ai, nors ne, čia kaip ir pašviai. Ta vieta labiausiai ir bus. Gerai, maldėt. Tai žiūrėk, dabar įdėk viską vidun. Vo. Įveržiam galvą, pizda, kai smegenys spaudžia. Tiek priveržiau, kad net akis sproksta. Kurva, ką aš čia padariau? Ble, tik išėjo nahu šūdų pridariau. Jibat. Pažiūrėk, koks kotas išlindo. Nu ką? Lyg ir... Blet, gerai. Lyg ir gerai. Ble, va čia tai lygis, ką hebra. Statula sukonstruota. Žiūrim, ką čia tas galvoja, na, gerai padariau. Supis aparatą, hebra nesupisau, nu, blėt. Tiesiog išlindo maitniko obadas per daug, nu. Užspaudžiu mygtuką, obadas maitniko atšoko. Adačią padavė, trečia pirdačią. Davai, aš irgi užmyžimą padarysiu. Čia pisai galvą su šalmu į šitą. Užkaudį. Nu, taip, žiūrėk, kaip komikui. Ne, taip, prie mašinų nedirbusiam. Negali pykt labai, taip, ant jo. Tai žiūrėk, davai, užmetu aš vieną tašką. Davai. Iš kitos pusės. Ir tada tu užmeti per vidurį, užvirinam. Ir jaučiu, kad uždarinėsim šitą transliaciją. Baudžiūnė siulytė, va čia. Emilio. Paskutinė siūlė dėl žiūrovų, na. Jo, davai už jūs, hebra, na. Paskutinė siūlė. Ura kaip slykščiai. Stabiliai buvo, blėt, hebra, pažiūrėkit dabar. Važiuok, Nu gerai, čia jo, baisiai šokės, nu, bet tipo, geriau negu prieš tai. Net visiškas degradas gali išmokti vyrin, man rodos. Anksčiau ar vėliau taip. Kiti vėliau. Kiti vėliau, jo, tai mano atveju aš po 5 metų jau tikrai gerai vyrinčiau. Ne po 5, po metų. Taip pat tu nesupranti, ant kiek aš prastas vyrintojas. Matai, aš esu vyrinęs 4 mėnesius. Vokietijai zonai, kai sėdėjau. Ai, tai tu jau esi vyrinė. Aš esu vyrinė. Tai aš tau bereikalą beisukus pasakau. Jo. Gerai, atsiprašau Emiliui, kad virintų plius minus adekvačiai ne metų, o 2 metų reiktų. 2 metų. Bet dar vieną siūlę ir uždarom šitą Davai. transliaciją. Ble, nu, didelis guzas. Nu, žiūrėk, ne, įpisai tokį blyną. Jo. Nu, bet jisai plius minus laikys, to Ai, prasme. nu joj, ką hebra, nu. Žinai, čia yra modernus Žiūrėk. menas. Modernus menas. Žiūrėk, Laikome. Man žiūrėk, kas įdomiausia, žiūrėk, šitas kaip pagrindas. Ai, tu nahui, bliat. Gerai, gerbiamoji publika, čatas, laivas dar nesibaigė, nes mes sutvarkysim šitą nesąmonę. Vis dėlto ne taip gerai, hebra buvo, nu gerai. Kažkai šūdą, blėt, padariau, hebra, pizdėt. Jau geriau man toliau, nahui, bairius pasakot, žinokit. Gerai, nahui, užtenka, aš sakau, vyrin, blėt. Testą vėl darysi, blėt. Ne, viskas. Yra, jo laikas, tik nereikia žemę daužyti. Nereikia tik žemę, duok man savo kūrinį. O, blėt, sunkus šiaip. Svorį yra ir žiūrėk, kaip aš įsivaizdavau jį. Freeze, motherfucker. Blėt, reikia uždėti ir šitą. Ble, huienas dalykas. Zaibys. Ginklas konstruotas. Kiek vertini nuo 10 iki 1 mano darbų sugebėjimus? Nu, apie 8 gal. 8, na. Jo, aš atsižvelgiu į tai, kad tu niekada nesidaręs. Jo. Ir tada, kaip tu biški pabandęs, kaip greit susigaudai, kaip po to daryti. Jo. Tu greit susigaudai, čia viskas okei. Iki kitų pasimatymų. Ačiū Šaika, kad buvot, esat Ačiū, kad žiūrėjot. šaunuoliai. Sekit baudžiūnį, sekit mane, sekit visus, sekit filmatorių.